Vakarą. Ačiū Indrei, kad įtraukė mano tekstą į šitą antologiją. Jis atsirado iš tokios panašios istorijos, kaip čia ne vienas pasakojo, iš vietinės istorijos. Name, kuriame aš tuo metu gyvenau, kažkas gerai trinktelėjo durim ar kažkoks labai sunkus sunkvežimis pravažiavo pro šalį ir nukrito tinkas nuo durų, virš durų. Ir ten išiškėjo tokios juodi ornamentai, juodos raidės. Ir mes iš pradžių nesupratom, kokia čia kalba tie ornamentai parašyti. Kol paskui toptelėjo, kad čia bus jidiš iškaba. Ir šitas eilėraštis yra apie laiką, kuris teka atgal. Tai ką, sutemus kilnoji svarščius, skutiesi barzdą, o ryte išeini atsigerti alaus. Tai ką, virtuvėje galuojasi sieninis laikrodis, vos nulaikydamas rodyklės. Po miestą patruliuoja prekeiviai su žemėtais maišais ant galvų. Koks dabar mėnuo? Balandis ar spalis? Neuždavinėk kvailų klausimų. Gatvėje kartus mahorkos kvapas, nešioji, apsigaubusi chalatu, nustebusi žiūri į nugriauto namo langus. Prie cerkvės sviruoja plikos rekrūtų galvos. Paralyžiuotas vežikas pasirąžo ir griebia kuolą. Netikėliai puola, ginkimės vyrai. Kažkas man rėkia, ar reikia bulvių, daržovių ir bulvių. Pigiau nei pas Joškę, pigiau du kartus. Imam kapeikas, grybnas, muštinius. Purtau galvą. Ne, dėkui, nereikia. Jie juk nežino, kad vakar, grįždamas namo, už upės, mačiau boluojant paskutinio ledyno gūbrius. Ačiū. Ačiū.